Miestas, kuriame gyvenu, visada gyvas. FM 99. Studijoje prie mikrofono Liudas Ramanauskas. Šiandien gyvo miesto rubrikoje, bičiuliai, pakalbėsime apie vasaros darbus, o jų mieste netrūksta. Mūsų studijoje Alytaus miesto savivaldybės statybos skyriaus vedėjo pavaduotojas Sigitas Stumbras. Labadiena, gerbiamas Sigitai. Labadiena. Malonu jūs matyti, ką tik tai iš statybos aikštelės, taip galima pavadinti, Žalgirio gatvė, kurioje darbai tęsiasi. Pradžioje buvo kalbama, kad apie Liepos vidurį tie darbai kažkiek jau finišuos. Galbūt aš klystu, bet šiandien ko gero buvo nemažai aptarimų, jau pasigirdo dirbančių, kurį laiką buvo tokia pauzė ir daugelis ir čia gyvenančių klausė tai, kaip darbai sustojo, kame ten problemos buvo. Tad šiandien su jumis turime galimybę apie tai pakalbėti ir apie Žalgirio gatvės rekonstrukcijos darbų eigą ir žinoma apie kitus darbus, kurie irgi vyksta miesto gatvėse. Tai gal taip apie tą Žalgirio gatvę, tai šiek tiek ta prieš istoriją. Patys gatvės atnaujinimo darbai prasidėjo 2022 metais ir buvo planuojama atnaujinti šaligatvius, pėsčiųjų takus bei važiuojamą dalį. Vykdant šaligatvių atnaujinimo darbus, vienoje, sakysim, zonoje ties Pulko gatvė susidūrėme su šiluminės trasos, reiškia, su žeminimu, reikėjo sužeminti ir kreipėmės į šilumos tinklų įmonę ir šilumos tinklų įmonė įvertinusi situaciją, kad bus atnaujinama danga ir vertindama, kad tai toj gatvėj šilumos tinklai trasos yra jau pakankamai senos ir tikslingai jas atnaujinti, priėmė sprendimą parengti projektą ir atnaujinti dangas iki asfaltbetonio dangos paklojimo. Todėl savivaldybės vykdomi darbai nusikėlė vėlesniam laikotarpiui. Ir šiais metais, pavasarį, Lietuvos šilumos tinklų užsakymo parengtas rangovas atliko šilumos tinklų rekonstrukcijos darbus ir šiuo metu, ką mato gyventojai, tai yra pabaigus rekonstrukcijos, šilumos tinklų rekonstrukcijos darbus, yra atstatomos dangos. Po dangų atstatymo savivaldybei pratęs gatvės atnaujinimo darbus dangos. Tačiau matydami tą situaciją, kad visgi šilumos tinklų rekonstrukcijos metu buvo pakankamai daug gatvės dangų išardyta ir pakankamai giliai kloti tinklai, tai yra po tos supiltas reiškia, gruntas ir gatvės konstrukcija nauja, tai visgi nutarėme, kad turėtume palaukti ir pažiūrėti, ar nebus problemų, ar nebus taip, kad ta dalis, kuri išpjauta, tarkim, po keleto mėnesių ar pusmečio, kad nenusvystų. Taip, taip. Jo lab, kad buvo ir lietus, ir visa kita. Taip, ir suprantam, kad vėlgi, sakysim, yra dalis tų darbų, dalis ta, kurioje buvo kasinėjama ten nauji konstruktyvai rengiami, nauji tankinimai, viskas, vis laik išlieka tokia rizika, kad gali būti, tarkim, skirtingai vaikščiotos dangos ir gali atsirasti, sakykime, ir sėdimų. Tai nėra tikslinga dabar pakloti viršutinę dangą, nes bus daug blogiau, jeigu po metų reikės ją vėl visą atnaujinti, jei atsirastų prasėdimų. Tai sprendimas priimtas toksai, kad mes, reiškia, dabar pakloja tą dangą, jinai bus paklota lygiai su ta esama dabartinė danga. Tai yra užlopote tas vietas, tas, kuriuose buvo iškasti. Tikrai taip, taip kurios išpjaustytos dabar, reiškia, jas, reiškia, sulygins su esama asfaltbetono danga ir šitą sezoną pralaukia ir pavasarį tada, jeigu viskas gerai, tada užklautum visoje gatvėje viršutinį asfaltbetonio dangos sluoksnį. Jau visiškai nauja, ar ne, ir tikrai visą gatvę padengtumėt. Taip, ir mes gatvę jau turėtum, kaip vėl, sakysim, keliem dešimtmečiam pakankamai geros kokybės. Sigitai, esate specialistas ir susidūrėte ne su viena gatvių tiesimo epopėja mūsų mieste ir mes matėme, kad kai kuriuose gatvėse dangos iš tikrųjų laiko ir laiko ilgoką laiką, kai kuriuose prabėga metai kiti ir mes matome ir lūžius ir tam tikras problemas, kurias vėliau reikia taisyti, nuo ko tai priklauso. Vis dėlto, kalbant ir apie Žalgirio gatvės, štai dabar bus padarytas tas laikinas dangos uždengimas, tos duobės bus uždengtos. Nuo ko priklauso? Nuo vis dėlto paruošiamųjų darbų, nuo darbus atliekančių sąžiningumo ar nuo kontrolės?
Turbūt gal sakytum nuo visų veiksnių. Tačiau daugiausia gal tų problemų yra ne tai, kad su tuo susijusiu, vadinkime, žmogiškuoju faktorium, nes pakankamai retai, galima sakyti, turime problemų, kur dėl darbų kokybės reikia ten perdarinėti, ar ten kažkokių tų nesklandumų yra. Daugiau mes turim problemų kitų, kurios tikrai nei nuo tų žmonių dirbančių priklauso, nei nuo tas, kas eksploatuoja tuos tinklus. Nes yra pakankamai daug tinklų, kurie yra pakloti dar pradedant ir sovietmečiu, ir vėlesniais laikotarpiais. Ir karts nuo karto gatvės atsiranda tokių prasėdimų ar kaip smegduobių, kai dėl inžinerinio tinklo nesandarumo ar šulnio nesandarumo atsiranda pasirbimas grunto ir automatiškai toje vietoje sukrenta tas asfaltas. Čia toks, tai daugiau tokių problemų. Aišku, toks konkretus pavyzdys ir prabėgusio savaitgalio, kai tokia smegduobė nedidelė atsivėrė čia pat miesto centre Pulko gatvėje ir Jotingių gatvės sankryžoje. Ta problema jau išspręsta. Taip, ir ne taip seniai ir Dariaus Girino gatvėje buvo prie Šulnio. Tai tų problemų yra, mes žinom, kad nei tinklus eksploatuojančios įmonės, nei pati savivaldybė, kurios irgi savo nuosavybėj tinklus turi, nėra pajėgi finansiškai pakeisti visų ir atnaujinti. Tai yra palaipsniui daroma, tačiau yra pakankamai daug tų trasų, pakankamai daug Šulnių, tikrai yra kuriem 20-30 ir daugiau metų. Sakytai, vis dėlto, kalbant apie Žalgirio gatvę, sugrįžtume prie juos. Dabar gyventojai, žinau, kad netgi į savivaldybę kreipiasi, nes matyt kažkokiu nuogastavimu atsirado, kad jų gatvės nesvaltuos. Ar turite tokią informaciją? Ne, gal tokios informacijos iš tiesų tai nėra. Pas paklausimo tai iš tiesų, kaip ar šiais metais, ar kitais metais bus tas asfaltas klojimas buvo paklausimu, bet tų nuogastavimų, iš tiesų gal žmonėm tų nuogastavimų atsiranda, kadangi lyg tai tuos pačius tinklus, vamzdynus paklojo. Taip. Ir, šioks toks laikotarpis, kur, nieks lyg nedaroma. Da, taip, darbai nevyko. Ir... Tai žmonėm gal ir natūralu, žmonės jau galvoja, gal čia kažkaip ėmė ir pamiršo tą gatvę. Na, iš kitos pusės patiems gyventojams tai yra nepatogumai. Nepatogumai. Ilgą laiką jie negali, iš esmės, normaliai funkcionuoti čia pat miesto centre. Tai štai, vis dėlto grįžtant prie terminų, dabar nuspręsta, jog bus ta laikina danga, tos duobės prasėdimai visi bus uždengti, iki kada visa tai gali baigtis ir kada vis dėlto eismas bus leidžiamas gatve. Iš tiesų, kaip tik šiandien kalbėjom, buvom susitikę tame tarp ir su Alytaus šilumos tinklų rangovu, kuris dabar atstatinės tas dangas. Ir jo teigimo, kad reiškia, dar šią savaitę turėtų prasidėti asfaltavimo darbai. Iš tiesų, dar laboratorijas pasitikrina ir sutankinimus ir turėtų prasidėti, kaip galima greičiau tie darbai, kadangi ir jiem laikyti uždarytą tą gatvę, tai yra irgi ir finansiškai neapsimoka, nes tas irgi kainuoja. Tai iki rugsėjo pirmos dienos gatvė bus užklota laikinai. Tai aš manau, kad ne iki rugsėjo pirmos, o tikrai, reiškia, greičiausiai per likusias Liepos mėnesio tas dienas ir tie darbai tikrai bus padaryti. Kodėl aš taip klausiu, nes vis dėlto eismas intensyvėjo, kai prasideda mokslo metai ir tėveliai vaikus veža ir taip toliau. Vadinasi, taip, iki rugpjūčio vis dėlto laikinai Žalgirio gatvė bus sutvarkyta, o vis dėlto kalbant, šiandien buvote susitikę, diskutavote, o tie jau kapitaliniai gatvės dangos padengimo darbai turėtų prasidėti kitų metų pavasarį, kiek supratau. Taip, planuojama kitų metų pavasarį, praėjus tam sezonui, matysim, ar tikrai dangos sėdimų nėra ir tada priimsim galutinį sprendimą dėl... Na, tai buvo naujas sprendimas, ko gero projektuojant ar ne ir planuojant darbus buvo kitaip šiek tiek matoma situacija, ar tai stipriai didina darbų kaštus? Iš tiesų, darbų kaštų tai nedidina savivaldybei, nes tarkim, ką mes dabar turime šilumos tinklų trasos, tas iškelimas, tas tų dangų atstatymas, tai yra šilumos įmonės, sakykime, lėšos. Jie mokės už tai. Taip, ne savivaldybė. Bet bendraja prasme, kaip sakom, tai aišku, lėšos didesnis, tačiau yra atliekama pakankamai daugiau kitų darbų, tai yra inžinerinių tinklų sutvarkymas. Ar tai nereiškia, kad tai...
tie kaštai po to rudenį atsiras mūsų šilumos kainoje. Nu, logiška, kad visos išlaidos, sakykime, jos yra toje kainoje, tačiau tą galėtų komentuoti šilumos įmonė, šilumos įmonė, bet aišku, suprantam, kad kiekvienais metais ir šilumos įmonė, reiškia, tvarko, rekonstruoja savo tinklus ir yra planiniai tie dalykai, tos lėšos irgi įkalkuliuotos, įskaičiuotos. Na, su šilumos tinklų vadovu Mindaugu Neverdausku mes ne kartą jau apie tai esame diskutavę ir apie būtinus tos trasų keitimo darbus, jie iš tikrųjų reikalingi, taupant ir tą patį šilumos nuotėkį, jeigu taip galima pasakyti. Gerbiamas Sigitai, šiandien pasinaudosiu progą, vis dėlto vasara jau persirito į antrą pusę, kokie aktualiausi darbai miesto gatvėse vyksta dabar ir galbūt šiandien galite, na, apytiksliai jau pasakyti apie Žalgirio gatvę, pasakėte, kad jau iki rugpjūčio pradžios turėtų laikinai bent jau ta danga padengta kaip kitose gatvėse, kitose ruožuose. Iš tiesų, gyventojai mato tokius stambesnius, tos gal irgi objektus ir susiduria, kadangi turi ten nepatogumų, tai tada labiau pamato. Tai tarkim, Santaikos ta pati gatvė, tai reiškia Liepos mėnesį eismas paleistas toje atkarpoje nuo Kepyklos gatvės iki Likiškėlių žiedinės sankryžos, tačiau dar intensyviai vyksta darbai nuo Likiškėlių žiedinės sankryžos iki miesto ribos. Čia jau šitam objekte irgi turbūt tie, kas ten pravažiuoja ir mato, tai jau Liepos 17 dieną prasidėjo asfaltavimo darbai. Kaip matom, reiškia jau parengti pagrindai, sudėti kelio bortai, sustatytos apšvietimo atramos ir šiai dienai jau gerą trečdalį turim iš asfaltuotos gatvės ir toliau intensyviai vyksta tie darbai ir planuojama, kad iki rugsėjo mėnesio iš tiesų eismas minėtoje gatvėje irgi bus paleistas, bet tai nereiškia, kad visi darbai bus atlikti. Taip. Tačiau tie darbai, reiškia, kurie reikalingi eismui paleisti ir saugiam eismui paleisti, tai jie planuojama, kad visgi bus atlikti, nors pagal sutartį rangovas turi daug ilgesnius terminus, tačiau šalims sutarus tuos darbus jau po sutarties pasirašymo rangovas sutiko paspartinti. Paspartinti, taip. Na ir dar vienas aktualus, kalbant apie tą vasaros pabaigą ir rugsėjo pradžią, tai yra Švento Benedikto taip vadinama sankryža, kas irgi labai aktualu, kokia situacija čia? Taip, čia, sakykime, norai išties yra gražus, norima, kad žiedinė sankryža nepriklausoma jau su kokia danga, bet pageidautina, kad tikrai jau būtų paklotas tas asfaltas, bet ta žiedinė sankryža iki rugsėjo pirmos turi būti taip pat paleista, eismas paleistas. Nes nepaleidus eismo tą žiedinę sankryžą, iš tiesų pakankamai daug problemų būtų susijusių prasidėjus mokslo metam. Tai būtent patekimo į Švento Benedikto gimnaziją ir apskritai, kada jau po rugsėjo pirmos padidėja tas judėjimas, desnis eismas gatvėse, tai jeigu būtų uždaryta ta sankryža, tai tikrai... Problema būtų ten ir Kepyklos gatvės visą infra įmonės. Taip. Tai tikimės ir su rangovu sutarta, rangovas taip kol kas dar ir kaip tik praeitą savaitę kalbėjom, kliūčių kol kas nemato, kad kažkas trukdytų tuos darbus atlikti, tai kaip suplanavom. Tai tikimės, kad tikrai tie darbai irgi bus atlikti tais terminais. Vėl pasikartosiu, kad pagal sutartį terminai yra gerokai ilgesni. Tačiau po to, kada pasirašėm sutartį, susitikėme vadovai, mūsų vadovai susitiko su įmonės vadovais, apkalbėjo galimas tuos darbų etapus ir kaip galima kokiais terminais tą atlikti. Na, noriu įsitikėtis, kad susitarimų bus laikomasi, ar ne tiek dėl Žalgirio gatvės, tiek dėl šios žiedinės sankryžos, nes prasidėjus mokslo metom be jokios abejonės, tada ir dabar dar daugelis atostogaus. Rugpjūtis bus darbingas miesto gatvėse, taip suprantu, Sigitai. Tai paprastai tas vasaros sezonas, vasara, ruduo yra kelininkam išties tikrai darbingas laikotarpis ir jau visi beveik pripratom, kad ir visi asfaltavimo darbai baigiami tik tai gruodžio mėnesį. Taip pat be asfaltavimo šitų darbų, be pačių važiuojamos dalies tvarkymo gatvių, irgi turbūt gyventojai pastebė, irgi vykdoma
šaligatvių atnaujinimas, takų šaligatvių, tai šiuo metu irgi intensyviai vyksta darbai Lukiškėlių gatvėje, Jazminų gatvėje, Volungės gatvėje, kur irgi darbai prasidėjo prieš mėnesį gerą ir planuojam, kad jau už gero mėnesio vėl mes turėsim jau naujai atnaujintas pėšių ir šaligatvių dangas. Na kai, tikėkime, kad baigintis vasarai, rugsėjo pradžioje, gerbiamas Sigitai, iš karto jūs kviečiu į studiją, į Gyvo miesto rubriką, pakalbėti, kaip pavyko tos planus realizuoti. Ar gavosi? Taip, ar tai gavosi, be jokios abejonės, tai priklauso nuo daugelio faktorių, bet šiandien noriu padėkoti. Lietuvos miesto savivaldybės statybos skyriaus vedėjo pavaduotojas Sigitas Stumbras pažadėjo, atėjo ir papasakojo. Tai irgi yra svarbu ir mūsų klausytojams. Ačiū jums. Ir paskutinis klausimas, ar atostogavote ir ar dar laukia atostogos? Pirmadienį jau atostogauju. Na štai, spėjome laiku su jumis pabendrauti. Ačiū jums, geros dienos. Gyvas miestas visada gyvas.